Aldona Viščiūnaitė. Paveikslas sienai. Vingiuoja upelis, laiko žolės palydimas, iš nakties žaibų ištrykšdamas, dienos niūniuojamas, akmens tylos supamas, į vakaro švelnias spalvas grįždamas. Ir sudega nakčia staiga į degantį paveikslą sieną. Žalsvos žiežirbos. Žalsvos žiežirbos žalsvam žėrėjime, žaliam kalnelyje žali beržai, debesų samanos, net žalios, nuo žalsvo žėrėjimo ore ir žemė. Nieks nenustatė. Kodėl ta rimtis medžiuose saulei leidžiantis? Kodėl plačianugarės prūdo žuvys šešėlius virpina, kalbina tylą, staiga giliai nuskęsta su šviesiaplaukiais medžiais, o rūsčiaveidės kalvos giraitėm violetiniais žiedais, krūmokšniais, vis kopia nenuilstamai, vis nedvejodamos į tamsias sparnius artėjančius nakties aukštus šešėlius kopia. Žolė jau pašiurpus. Žolė jau pašiurpus, netenka lankstumo, o dar tik pradžia vasario Australijoje. Ilgakojis paukštis, raukšlėtų akių ibis, kapsnoja žemės grumstelius, nudžiūpusį kotelį. Smulkios rožės nusidanginę į patį sodo pakraštį, pamažu krypsta melancholijon. Bet kas tai per garsai tolumoje? Kekės kankorėžių didžioje pušy tamsėja ir šešėliuojasi, ilgaisiais spygliais nusibarsčius žolė žemė, tik pačiam viršui vien žaliatvykščiai spygliai ir debesų minkšti kamuoliai. Tai čia ir trečiadienio medis, šakom jau nukirptom, apkirptom. Anam žaibui trenkus 1992 metais jis visų nukentėjo. Ar išlaikys likusiom šakom plazdančią viršūnę? Toks aukštas, toks vienišas šitam sodo pakrašty.